Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė ir joje mes trumpai apžvelgsime įdomiausius įvykius, kurie įvyko mūsų rajone. Taigi dabar trumpai apie reportažus, kuriuos mes jums paruošėme. Itin aktyvus iš ankstinis balsavimas Raseinių krašte. Tvarkomas kelias link Dubysos sodų bendrijos ir dar kartą apie miesto parko atidarimo šventę. Šeimos globojančios vaikus bandomos suburti į vieną ratą. Pradėti kelio remonto darbai link Dubyso sodų. Siauras kelias dienomis burzgančios didelės sunkiasvorės mašinos, tai laikini trukdžiai Dubyso sodų bendrijoje gyvenantiems raseiniškiams. Jau kaip buvo numatyta ir prižadėta gyventojams, tai yra sodų bendrijos pagrindė nariams, yra rekonstruojama šitas kelias. Yra kilometras 743 metrai. Šiuo metu yra valomi grioviai, ten, jeigu pamatytumėm, ten daug toliau jau yra kertami žmonės, kerta krūmus, nes visas kelias buvo paaugęs medžiais ir menkaverčiais krūmais, o dabar jau valomi grioviai ir ko gero kitą savaitę prasidės skaldos vežimo pagrindų įrengimo darbai. Tai ar šiemet bus tik tai įrenginėjamas pats pagrindas, ar prasidės ir kažkokie kitokie darbai? Tikimės, kad iki spalio pradžios gyventojai galės važiuoti ir asfaltu. Ar visa atkarpa? Visa. Be abejonės, vykstantiems į Dubysų sodų bendryje šiandien daug nepatogumų, tačiau ir dirbantiems tai sukelia nemažų rūpesčių. Kiekviena atvažiuojanti mašina stabdo ir lėtina naujo asfaltuoto kelio atsiradimą. Mat, norint prasilenkti šiame siaurame kelyje, sunkiasvorės kelininkų mašinos turi nutraukti remonto darbus. Labai norėčiau ir gyventojų paprašyti, sodininkų, kad, sakysim, va paprastom dienom dirba technika. Technika negali prasilenkti su lengvom mašinom, todėl, sakysim, net ekskavatorius pamato mašiną, turi atsitraukti ir praleisti ją ir po to vėl įvažiuoti ten toliau dirbti darbus. Ir prašyčiau, kad va šeštadienį, sekmadienį žmonės ten, jeigu turi daržus, nusikastų ar da, kad kuo mažiau važinėtų mašinas paprastom dienom, nes tai trukdo ir darbam, ir visiems kitiems. Tiem ir eismui paprasčiausia. Dar viena tokia problema bus, kai bus asfaltuojami asfaltavimas, šis atkarpa bus iš vis uždaryta. Nes sunkvežimė turės net tą 1,5 km arba 2 km važiuoti atbulin, nes nėra kur apsisukti, nes tai yra didelės mašinos prikrautos ir jos turės atbulą tos 2 km važiuoti iki pat sodų. Tai sakau, prašyčiau, kad kuo nebūtų nepakantumo to, arba jeigu reikia palaukti prie tos mašinos ten 10 ar 15 minučių, kad nes būna tokiu atveju, kad žmonės pyksta, vat negali pravažiuoti, manęs nepraleidžia. Nu, sakau, bet čia būtų jiems geras kelias tada bus. Atsakingas savivaldybės specialistas informavo, kad asfaltavimo darbai turėtų užtrukti vos 2 darbo dienas. Tad gyventojai turėtų sekti informaciją, kuri bus iškabinta vietos informacinėme stende, kokiomis dienomis iki minimumo riboti savo keliones į ir iš Dubysų sodų bendrijos. Vakar 100 rinkėjų ėjo į Raseinių rajono savivaldybę, kur vyko iš ankstinis balsavimas Seimo rinkimuose ir referendume. Taip, iš ankstinio balsavimo rezultatai jau yra žinomi. Pirmiausia, tai noriu pasakyti, kad balsavo žmonės labai gausiai, kas mus labai stebino. Pirmąją dieną buvo spalio 10 dieną, prabalsavo 172 žmonės iš Raseinių apygardos ir 16 iš kitų apygardų. Tai viso 188 žmonės. O 11 dieną iš Raseinių apygardos prabalsavo 356 rinkėjai, o iš kitų apygardų 40 rinkėjų. Tai viso 11 dieną 396 rinkėjai. Na, o jeigu pažiūrėtume, kiek iš viso prabalsavo mūsų Raseinių apygardos rinkėjų per 2 dienas, tai būtų 528 rinkėjai. Ir iš kitų apygardų 56. Iš viso prabalsuota 584. Bet iš ankstinis balsavimas taip pat vyko dar Raseinių ligoninėje, Ariogalos ligoninėje ir Blinstrubiškių senelių namuose. Tai va, ten prabalsavo atitinkamai Raseinių ligoninėje 40, Ariogaloje 9 ir Blinstrubiškių senelių namuose 130 rinkėjų. Na, mūsų komisija pagal galimybės lankėsi tuose
balsavimuose, va vakar Blinstrubiškių senelių namuose, buvome net trise nuvažiavę pasižiūrėti. Ir tai buvo pavaduotojas Andrius Petruškevičius, sekretorija Staticienė, ten tiesiog buvo iki, nuo pradžios iki pabaigos balsavimo stebėjo, kaip jis vyksta. Pro Raseinių rajono praūžusi audra šeštadienio renginio scenarijaus nepakeitė. Pagaliau perkirpta simbolinė Maironio parko atidarymo juostelė. Vėjas ir lietus nesustabdė raseiniškių noro savo akimis pamatyti ir atidengiamą Maironio paminklą. Maironio paminklo atsiradimo miesto parke idėjos autorius mūsų krašto žymus poetas Marcelijus Martinaitis. Gerbiamas rašytojau, iš tikrųjų, kaip reikia jaustis, kada jūsų, sakykim, idėja yra įgavusi jau kūną ir gražų pavidalą? Matot, ne visada, bet būna taip, kad žodis tampa kūnu. Ir štai po metų, pernai rudenį, tokiu maždaug laiku, čia Raseiniuose buvo ištarti žodžiai, kad reikėtų kažką padaryti, pastatyti paminklą. Ir štai po metų paminklas yra. Yra ir jis bus čia, bus Raseiniuose, stovės amžinai turbūt. Ir štai Maironis grįžo į Raseinius. Kaip pats vertinate būtent tą Rasų iniciatyvą, vis dėlto esate pats sąjūdžio narys ir bet kokiu atveju kiekviena idėja šiais laikais yra jau reikalingas tas materialus? Matot, kiekviena idėja turi kas nors atsiliepti. Gali, daug idėjų gali pareikšti. Pasiklauso, paploja ir viskas baigėsi. Štai čia idėja nenutrūko, jinai tapo kūnu. Ar jaučiate šventę šiandieną dūšę, buvo mes visi raseiniškiai tūlitai? Be abejo, aš matau šitiek žmonių susirinko. Galvojau važiuodamas, kas čia bus, lyja, vėtra Raseinius buvo užpuolusi, medžius laužė, bet štai nepalaužė žmonių. Paminklų niekas nepalaužė. Manau, kad čia ta vieta bus, istorinė vieta bus. Šio paminklo mecenatas, poeta idėja palaikęs Rasų sąjūdžio valdybos narys, džiaugiasi ir didžiavosi tais raseiniškiais, kurie nepabūgė vėjo ir lietaus susirinko į Maironio parko atidarymo šventę. Kalbant apie paminklą, na iš tikrųjų, ta simbolis ir ta idėja, kodėl nutarėte iš tikrųjų palaikyti? Na visų pirma, Maironis mums daug ką reiškia ir Raseiniuose nebuvo anksčiau paminklo ir mes, manau, kaip tikri tautiečiai, manau, mums daug ką darė visi žodžiai, dainos, poemo šito, žodžiai visi parašyti, tai tikrai daug ką reiškia ir aš manau, kad tai reikėjo padaryti. Antras dalykas buvo mūsų garbingas žmogus, pasako tai, kad reikia. Tai aš manau, kad mes buvom įsipareigoję, jeigu mes jau įsipareigojami pažadėjom, tai pažadus visuomet reikia vykdyti. Kaip pačiam, jau šiandieną viskas, galima sakyti, finalas, ar ne, tiesioji, pačiam miesto parkas ir būtent tai, kad raseiniškiai tikrai nepabūgo gamtos stichijų, susirinko pilvų. Visų pirma, galbūt mane ne tas faktas, kad šiandien susirinko, bet visą laiką jaučiau žmonių paramą, pagalbą, būtent visais klausimais ir palaikymais. Ir tik tais, aš manau, šitas ir mūsų parkas pastatytas, ir paminklas, tai tik tais yra visų raseiniškių nuopelnas. Kalbant apie skulptūrą ir skulptūros vietą būtent čia, ar sunku buvo rasti būtent vietą, susitarti, kaip ta skulptūra turi turėti, kur jinai turi? Na, nuomonių buvo labai daug ir daug diskusijų. Aš manau, gal buvo kokios trys vietos. Bet galutinį žodį reikšmingiausią šiuo atveju tarė tai pats poetas Martinaitis, kuris pasakė, kad vat, būtent čia reikia toj vietoj ir mes tai paklausę. Aš manau, kad neapsiriko. Ta vieta tikrai pakankamai geriausia yra parke. Parko atidarymo metu kalbinti raseiniškiai nuoširdžiai džiaugiasi akivaizdžiai pagražėjusiu miesto parku. Nu, žinot, neblogai dabar, neblogai tikrai. Mhm. Šventė atėjo. Kai šventė atėjom, dar nespėjau gerai apsižiūrėti, bet ir fontanėlė ir viskas, nu ką, žinau. Panašu į didelį. Dabar toks oras panašu tikrai. Taip mes ir kalbam, kad tikrai panašu į didmestį. O sakykit, buvo tokių vertinimų, vieniem ir medžių senų buvo gaila, ir krūmų buvo gaila, bet rezultatas jums kaip? Buvo gaila, žinokit, bet gerai, kad išretino tikrai gerai. Nieka viskam ateina galas ir medžiam irgi, nors ir gaila, bet vis tiek jaunų pasudino ir dar gali ir užgriūti kitą kartą. Kaip šiandien ar nematėm pilno pakelės nugriautos medžių?
Aš tai nemačiau. Ačiū Dievui, troba su stogu, nieko nepadarė, bet va kaiminystė tai ir šiltnamis išdaužė ir viską. Ar raseiniškiai patys? Taip. Ar lankysitės, arba ateisit vasarą pasivaikščioti? Ateisim visada. Super, ačiū labai. Ką žinau, nu viskas patinka, krepšinio aikštelė gražiai ir fontanai. O kas va, močiutė, jinai šiaulietė yra. Jis pas tokio jau iš Saulės miesto atvažiavus, kaip tie raseiniai? Gražus. Gražus. O miesto parkas? Irgi gražus. Nešalta? Nelabai. O kaip čia taip iš tikrųjų, sakykim, stebina pats tas faktas, ne, doras nekoks, o taip smagu pažiūrėti, kiek žmonių galvo. Kaip jie čia visi susiruošia, kaip jūs matote? Mes dabar tik tai irgi atėjom, pas mus biški tokie šventė yra. Ką žinau, tai aš tikėjausi, kad daugiau tų žmonių bus. Mes tikėjomės, kad mažiau. Pagal mane tai dar nedaug, dar susirink. Ganėtinai gražu, viskas smagu. Nu, pavyzdžiui, gal kažko trūksta, gal dar kažko nori. Nu, nemanyčiau, lapelius apsigrėpsime ir bus viskas gražu. Kągi, belieka palinkėti sėkmės mūsų valdžiai, kai jie tokie jau pasirūpino mūsų miesto gerovę. Sakykit, kas paskatino, na iš tikrųjų oras siaubingas, aš kiekvieno raseiniškio, kuris čia yra, tai tiesiog taip su pasigėrėjimu žiūri, na ne kiekvienas iš namų tokio oro. Nu, oras nėra šiaip jau šaltas, o tas lietutis, tai tik tai čia nieko, yra skėtis. O kaip jūs manote, ar trūko Raseinių kraštui būtent to, nu bent jau simbolinio to tokio vairuolio? Nu, ko gero, žinokit, ko gero, pritariu šiai minčiai aš jau senai. Iš penktadienio į šeštadienį siautusi audra ne juokais išgąsdino raseiniškius. Vėjo stiprumas buvo toks, kad plėšė namų stogus, vertė net didžiausius medžius. Audros padariniai dar ir šiandien matomi mieste, kuriuos stengiamasi kuo greičiau sutvarkyti. Seniūne, kaip sekasi likviduoti padarinius? Oi, suprantate, labai sunkiai ir jie dar nelikviduoti ir mes galvojam, šią savaitę dar viską ir neužbaigsim, nes kadangi tai yra didžiuliai nuostoliai, yra padaryti ir tiek gyventojams, tiek pačiai seniūnei ir savivaldybei, kadangi tai yra privatinių, kiek dar visi pareiškimus tai nesuneši, bet virš 13 stogų privačių namų nuplėšta valstybinių institucijų mokyklų, tai daugiau kai 4 nukentėjusias yra, 4 daugiabučiai yra nukentėję, nu ir eilė įmonių dar yra nukentėjusių, tai ir skalbykla, ir šilumos tinklų yra nukentėjusias, ir kitas dar privačios įmonės yra nukentėjusias, ir žinoma, daugiausiai tai yra nukentėjusi, tai miesto parkai, tai ir Nepriklausomybės aikštė, ir Žemaičių aikštė, ir Maironio parkas, ir Vilkupė miškas parkas, ir Prabūtos parkas, ir eilė naujų tokių kvartalų yra, kur medžiai buvo sodinti, tai irgi labai yra daug nukentėjusių. Seniūne, pasidalinkit paslaptim, ko gero didžioji dalis nustebo, ypatingai atvykę šeštadienį į Maironio parko atidarymą, kad vis dėlto rado jau sutvarkyta. Kaip vyko tas visas procesas, nes rytas raseiniškiam ir rajono gyventojams, pramerkus akį, šeštadienį tikrai netrodė gražus ir įprastas. Man tai irgi baisu buvo, aš atvažiavau prieš 6, kadangi tai dar medžiai priešgaisrinį tarnybą daug dirba, tai kadangi visos atvalė gatves, kad būtų įmanoma pravažiuoti, o pažvelgusi Nepriklausomybės aikštė į miesto parką, nu, aš iš karto nedrįsau, kadangi paskui jau 7 valandą direktoriai paskambinau, kad tokia situacija yra. Ne direktoriai, tai ašaros ištryško, nes kadangi tai atidarimas parko, o parkas pilnas, priverstas medžių, šakų prilaužyta. Tai ir tuo momentu, kadangi kai atėjo direktorius 7, jau sukvietėm ir komunalinio ūkį, žinoma, jau buvo jie atvažiavę ir šilumos tinklus, Raseinių vandenis ir savivaldybės administracijos daug darbuotojų dirba. Tai aš tikrai esu labai jiems dėkingas, nes būtų neįmanoma. Ir žinoma, pats bilderis dalyvavo, tai dirba virš 100 žmonių tam parke. Tai didžiausia per visą istoriją musėtų talka tokia visuomeninė vyko. Nes be jos būtų nesutvarkytas tas parkas atidarimu, būtų gyventojai atėję, pamatė klaikų vaizdą. O
Ką labiausiai vadintumėt nukentėjusius? Kuri vieta jūsų nuomonė mieste patyrė didžiausius nuostolius? Didžiausius nuostolius, žinoma, pirmiausia, jeigu nuostolius žiūrėtume, tai svarbiausia, kad nenukentėjo žmonės patys, nei užmušė, nei sužeidė, kadangi viskas įvyko naktį, tai mažai tas judėjimas buvo. Nu, žinoma, autotransportą nukentėjo, bet žmonių nenukentėjo. O nukentėjo pats miesto centras. O miesto kapinės? Miesto kapinės irgi nukentėjo. Nukentėjo virš 12, dar mes visus medžius netkėlėm, bet virš 12 paminklų yra nukentėjusių. Ir ypatingai čia nukentėjo, tai yra senusios kapinės, kadangi naujose kapinėse, tai kurie nebuvo pritvirtinti gerai paminklai, tai jie ne nuo šakų, bet vėjas nulaužė juos, kadangi mažai labai pritvirtinti buvo, žinoma, ir nukentėjo mūsų statyti kryžiai, bet šiuo momentu jau Raseinių miestą, kurie buvo pirma buvo, o kiti nukentėjo irgi iš Šiluvos kelią. Sustatyti kryžiai tai irgi nukentėjo. O kalbant apie medieną, ne, iš tikrųjų nuverstų išlauštų medžių labai daug. Kur keliaus visos tos jau, dabar galima sakyti atlikos? Tos atlikos keliauja pagrindiniai, ką jau vežėm į komunalinį ūkį vežėm, o dabar suprantat, kadangi gyventojai, kurie paprašė, yra atiduota jiems tvarkytis, va tai įvairioms organizacijoms ir tas pats builderis ir kiti, kurie tvarkė ir jie paėmė tos medienas, nes kadangi jau nebuvo kur, kad nesusidarytų spusties, tai ir jiems buvo tvarkomi, kad nereikėtų patingai lėšų už tą sutvarkymą jiems ir atiduota tą medieną. Ar kalbant piniginę prasme, jau galima kalbėti, kokios sumos bus vis dėlto skirtos, jau galbūt skirtos, ar dar ateityje bus skirtos būtent miesto tvarkymo darbam po šito vėjo? Aš nežinau, miesto tvarkymo darbams, kadangi negalėčiau tai pasakyti, kad bus nesmeras, kai šiandien pareiškia, kadangi iš seniūnijos skirtų lėšų reikia susitvarkyti iš tų lėšų. O nuostoliai tai yra padaryti sunku pasakyti, aš tai be daugiabučių stogų, tai apie 110 tūkstančių yra padaryta jau. Taip, ir neaišku, kiek gyventojai, jiems galutinai jie pareikalaus tų stogų atstatymas, kai galutinai, bet tai suma yra didelė padaryta. Priešgaisrinio gelbėjimo tarnyba tą naktį pirmojo pagalbos skambučio sulaukė be kelių minučių 3 valandą nakties. Pirmas pranešimas buvo gautas 2 valandas 58 minutės, tai yra apie 3 valandą nakties. Koks tai buvo prašymas? Pranešimas, kad Raseinių mieste ant kelio nuvirtęs medis ir reikia patraukti. Išvyko apie pirmas mūsų skyrius. Kiek iškvietimų vyko priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ekipažai? Na, iškvietimų buvo tikrai nemažai. Raseinių priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba per šeštadienį turėjo apie 5 iškvykimus, kurių metu buvo pašalinta apie 9 medžius nuo važiuojamosios kelios dalies. Taip pat buvo šalinama skarda nuo stogo 5-aukščio namo, pakibusi pavojingai, ir stogo danga atplyšus apie 10 kvadratų, kuri kėlė pavojų pėstiesiems. Na, žinoma, vyko ir ugnigesių komandos savivaldybės priešgaisrinės tarnybos, irgi nemažai, iš kurių Šiluvos ugniagesių komanda vyko 2 kartus, tai yra vieną kartą patraukti medį nuo važiuojamosios kelio dalies, vieną kartą nuo gyvenamojo namo. Viduklės ugniagesių komanda traukė pjovę apie 15 medžių. Iškvietimas buvo vienas, tačiau medžiai buvo daug. Taip pat Girkalnio ugniagesių komanda kelyje nuo Raseinių iki Ariogalos supjovė apie 10 medžių. Ar buvo sustiprintos pajėgos ir ar užteko budinčių? Pajėgos nebuvo stiprinamos, užteko turimų pajėgų, tačiau turiu pripažinti, kad veiklos tikrai netrūko. Pareigūnai nuo 3 valandą nakties iki 5, ypač per pačią bumą Raseinių mieste dirbo, o aplinkiniuose miesteliuose tvarkėsi Raseinių savivaldybės priešgaisrinės tarnybos komandos. Ar dar šiandien yra besikreipiančių dėl tos praėjusios vietos kokių padarinių, ar tai nelaimė? Ne, kol kas tokių pranešimų nėra. Viskas baigėsi su sekmadieniu.
Naudodamasis progą norėčiau informuoti Raseinių gyventojus apie priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento vykdomą programą, tai yra gyventojų perspėjimo sistema, kuri buvo šią vasarą testuojama ir dabar jau yra paleista. Tai yra, kada kiekvienas pilietis gali gauti pranešimą, perspėjantį pranešimą apie artėjančią stichinę nelaimę ar dar kažkokį ekstremalų įvykį. Tai visus kviečiu apsilankyti puslapyje www.vpgt.lt. Dešinėje pusėje ten yra nuoroda į būtent į nustatymus, tai yra gyventojų perspėjimo sistemos, sistema vadinasi tą nuorodą. Apačioje yra nuoroda, kaip nusistatyti savo mobilų telefoną, kad gauti pranešimus. Tai va, tais pranešimais bus stengiamasi informuoti visus piliečius apie, kaip minėjau, gresinti pavojų. Ar tai stichinė, ar tai vėjas, ar škvalas, ar dar kažkoks tai įvykis. Raseinių viešosios bibliotekos konferencijų salėje vaiko teisių apsaugos skyriaus vedėja Regina Klevinskienė į susitikimą pakvietė rajono šeimas, auginančias vaikus iš globos namų. Vaiko teisių apsaugos skyriaus vedėja Regina Klevinskienė teigia esanti labai patenkinta šiuo susitikimu, džiaugiasi, jog žmonės noriai bendrauja, diskutuoja, nepabijo išsakyti savo problemų, o atsakingi specialistai stengiasi padėti kiek įmanydami. Toks anot vedėjas ir buvo šio susitikimo tikslas. Į tą tikslą mes ėjome senokai. Buvo toks noras tą padaryti pavasarį, tačiau po to vasara prasidėjo, tačiau kaip ir paaiškinau šiandien globėjams, supratome, kad gyvendami kaimiškam rajone iš tiesų sunkiai surinksime žmonės. Kaip sakiau, šeimų, kurias globoja vaikus, yra beveik 70, tik tai dalį šiandien pakvietėm, nes ir autobusų nėra, žinote, kaip yra susitikimai su tokiais kaimais. Ir yra labai garbaus amžiaus jau vaiko artimų asmenų, kurie globoja. Tai iš tikrųjų orientavomės daugmaž į 30-40. Aš manau, kad šitie žmonės gauna per mažai dėmesio. Jiem yra per mažai skiriama dėmesio, nors darbai, tikrai darbai yra labai svarbu ir reikšmingai jie atlieka. Mano tikslas sukviesti jos buvo toks, kad iš tikrųjų tai, kas šiandien įvyko, įsirutuliotų į tradiciją ir kad jie būtų kasmetiniai ir kad tie žmonės turėtų galimybę ir pasakyti, ir išreikšti nepasitenkinimą, ir paklausti, ir išgirsti atsakymus. Ir jeigu mes norime, o mes labai norime, kad jie užauginę vienus vaikus imtųsi kitų vaikų, tai iš tikrųjų mums labai svarbu žinoti, kaip jie gyvena, kaip jiems padėti, jeigu yra problemos, kaip jiems sekasi ir ką jie iš tikrųjų masto ir paraginti ir motivuoti juos tikrai nenutraukti to ryšio šitoje veikloje. Ir iš tikrųjų tai, ką šiandien aš pati išgirdau, man kai kas buvo netikėta ir tikrai gimė labai gerų minčių. Todėl aš manau, kad jie pataps tradicija ir mes rinksimės panašių laikotarpių rudenį, nes irgi pasakiau dėl ko. Ir plėsime savo šitą įvairiom mintim, savo susitikimus, ta prasme, kad mes kviesim specialistus, mes matome, kad šeimos turi problemų, kurie galėtų jums padėti, paaiškinti, pakonsultuoti, atvykti pas juos arba pakviesti pas save. Tai tokie buvo mūsų šiandieniniai tikslai. Kągi, brangiai, šį kartą informacijos tiek. Dėkojame, kad žiūrėjote. Manau, kad artimiausiu metu, jau sekmadienį, susitiksime prie balsadėžių. Taigi, naujausios žinios ateinančią savaitę 18 valandą.